Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos bei užsienio reikalų komitetų nariai susitiko su Lietuvoje dislokuotais NATO kariais. Kariai susipažino su Lietuvos nepriklausomybės istorija, apžiūrėjo istorines Seimo rūmų sales ir sausio 13-osios memorialą. Apie 70 karių iš NATO pajėgų integravimo vieneto Jungtinių valstijų, Liuksemburgo, Niderlandų, Vokietijos turi galimybę apžiūrėti istorinę kovo 11-osios akto salę. Šiandien tokia yra pažintinė daugiau kelionė į Seimą, daugiau istorijos, daugiau žmonių pabendravimo. Mūsų tas renginys jau tampa tradiciniu, jau ne pirmi metai, bet šį kartą ne tik amerikiečių, bet ir Liuksemburgo, Vokietijos kariai, taip pat jungtinio štabo kariai, kurie čia jau dirba turbūt apie metus laiko. Ir mūsų pagrindinis yra noras padėkoti kariams, kurie atvyko, kurie čia treniruojasi su mūsų kariais, suteikia galimybę mūsų kariams išmokti valdyti techniką, veikti kartu. Tai yra didžiulė patirtis, kuri kariniuose moksluose yra tiesiog neįkainojama. Tos kovinės dvasios, tos brolijos stiprinimas, NATO kaip kolektyvinės gynybos alijanso solidarumo pademonstravimas, tai yra tie veiksniai, kurie suteikia mūsų visuomeniai saugumo jausmą. Suprantama, kad mes turim ir patys dar daugiau skirti ir finansų, ir dėmesio savo krašto gynybai, savo kariuomenės formavimui. Ir tai atrodo suprato politikai ir ta sutartis, kuri pasirašyta prieš 2 metus, kaip ne viena kita yra tvarkingai vykdoma ir visi įsipareigojimai yra įvykdyti bent iki šios dienos tikrai. Ir paskutinis veiksnys čia NATO karių buvimo, tai yra atgrasintis veiksnys. Atgrasantis ir demonstruojantis, kad Lietuva, Baltijos šalis nebus paliktos vienos, nebus paliktos vienos su galimo nedraugišku kaimynu. Ir tai yra labai svarbu. Po vizito Seime Lietuvoje dislokuoti sąjungininkų kariai džiaugiasi šiltų priėmimų Lietuvoje. We've been here in Lithuania for a couple months now. Mes Lietuvoje esame jau keli mėnesiai, buvome labai gerai sutikti, netgi vykstant iš Ruklos į Pabradę, traukiniu, žmonės mums šypsojosi, mojavo, fotografavo, tai buvo labai malonu. Iš tiesų, prieš išvykdami mes nežinojome, ko tikėtis, galvojome, kad tiesiog treniruosime su Lietuvos kariais, bet dabar paaiškėjo, kad yra daugiau karių iš kitų šalių sąjungininkų. Esu Lietuvoje jau 6 mėnesius, susidraugavau su nemažai lietuvių, mes kalbamės apie Lietuvos istoriją, kitus Lietuvos miestus, kuriuose nesu buvęs, mane maloniai stebina lietuvių vaišingumas. Atliekant tarnybą negimtinėje pasakarių sunkiausia, tai atsiskyrimas nuo šeimos, nors galimybės periodiškai susitikti su artimaisiais yra sudaromos. Kariams organizuojamos išvykos į Vilnių, Klaipėdą, Šiaulius, tačiau vietoje to galima turėti nuo 4 iki 7 dienų ilgąjį savaitgalį, kuriuo metu gali parvykti namo arba pas karį gali atvykti jo šeima. Lietuvoje esu jau 3rd kartą ir džiaugiuosi šios šalies grožiu. Mes džiaugiamės, kad lietuviai mus labai šiltai ir maloniai priima. Mūsų kariams šie mokymai yra naujas iššūkis, nauja galimybė kartu treniruotis. Ir tikiuosi, kad galėsime vėl čia sugrįžti. Su sąjungininkų kariais parlamente vieši ir lietuvis šauktinis Aleksandras Seliukas. Pasak jo, lietuviai kariai pagal savo pasirengimo lygį yra visiškai lygiaverčiai sąjungininkams. Kadangi turėjome bendrų pratybų, netgi rungtynių, galiu pasakyti, kad mūsų kariai visiškai lygiaverčiai. Ir teko girdėti iš kitų kareivių, kurie bendradarbiavo su dar kitų šalių kariais. Atsiliepimai lygiai tokie patys. Na, tai yra puiku. Mes vienodo lygio. Šiuo metu Lietuvoje iš viso dislokuota apie 1000 sąjungininkų karių, daugiausia iš Jungtinių valstijų ir Vokietijos.